Nieko nebus. Teks tave palikti čia, o pačiai važiuot geresnį uždarbį ieškot. Negaliu taikstyti su politika, kuri žemina Lietuvos mamas. Pirmiausia, reikia pasirūpinti jomis, o ne ginčytis dėl šeimos apibrėžimo. Jei nėra mamos, nebus ir Lietuvos. Jeigu tu negali taikstytis su betvarke Lietuvoje, rinkimuose savo balsą patikėki man, Ignalino žmonių merui Broniui Ropei.